stop juosta. Baltasis miestas, Tel Avivas. Pirma dalis. Jis 19 lutego 2020. 2022 m. vasario 19. 5:45. Turime dar beveik 2 valandas iki skrydžio į Tel Avivą. Žinoma, iš Vilniaus. Očiviščia iš Vilna. Šio maršruto veikėjai – Lenkų architektūros istorikas Michalas Pšelkovskis. Šie pastatai kaip laivai plaukiantys gatvėmis. Išeivė iš Lietuvos – architektė restauratorė Tamara Veron. Miestas ne taip, kad išaugo, jis išsprog. Ir skulptorius Davidas Zundelovičius. Senasis Vilnius, to koks jis buvo, dar nenulaižytas. Vilniaus oro uoste susitinkame su ekspertu, architektūros istoriku iš Lenkijos Michalu Pšelkovskiu. Lūkuriuojame skrydžio. Žymno, ale mam nadėję, že na miejscu... Šalta, bet tikiuosi, kad mūsų laukia geresnės sąlygos, šiltesnis klimatas ir įdomesni vaizdai. I ciekavšie widoki. Iki Tel Avivo apie 4000 km. 3 valandos skrydžio. Čia į negyvenamą vietą prieš beveik 100 metų iš viso pasaulio suvažiavo žydai. Daugiausiai iš Europos – Vokietijos, Ukrainos, Lenkijos ar Lietuvos. Baltasis miestas – 14 km paplūdimio, 320 saulėtų dienų, smėlio kopos ir virš 4000 modernizmo pastatų. Išvertus iš hebrajų kalbos, Tel Avivas reiškia pavasario kalva. Iš tiesų, miestas žalias ir žydintis, o prasidėjusios statybos pavertė Tel Avivą baltuoju miestu, kuris šiandien įtrauktas į UNESCO paveldo sąrašą. Tuo pačiu laiku statėsi ir Kaunas, Lietuvos laikinoji sostinė. Todėl galima atrasti pastatų panašumų. 1930-ieji, gelbėdamiesi nuo nacizmo, bėga daugybė žydų. Iškyla apgyvendinimo problema, kurią reikėjo skubiai spręsti. Naujo miesto statyboms architektai suvažiavo iš visos Europos. Miestas buvo pastatytas labai greitai. Didžiausia įtaka Tel Avivo modernizmui padarė Le Corbusier, Mis van der Rohe ir Bauhauso mokykla. Keliaudami Tel Avivo maršrutais bandysime rasti garsiausių modernistų įtaką šiame viduržemio jūros regione. Su architektūros istoriku Michalu Pšelkovskiu keliaujame į centrinę aikštę – 20 amžiaus 3 dešimtmetis. O, mame psa, bardzo lubię psy. O, tu sonce. Va, čia saulė. Dziś jest niedziela. Wczesna pora dnia. Šiandien sekmadienis, rytas, šviečia saulė, palanki temperatūra, norisi gyventi. Žyć neumierać. Aikštė vizitinė kortelė, pavadinta pirmojo Tel Avivo mero žmonos visuomenės veikėjos Zinos Dizengoff vardu. 20 amžiaus pradžioje Dizengoffas atvyko į Palestiną ir įsteigė kelias verslo kompanijas, kurios turėjo apgyvendinti žydus. Anuomet Palestinoje buvo supirkinėjamos arabų žemės žydų naujakurių gyvenvietėms. Jis nupirko žemės plotą ir organizavo sklypų dalybas burtų keliu. Dalyvavo jose ir pats. Taigi Dizengoffas tapo Tel Avivo tėvu. Tel Avive esu pirmą kartą, taip pat kaip ir Izraelyje, bet matydamas mūsų supančią architektūrą jaučiuosi lyg būdamas Europoje, nes tai, ką matome aplink, glaudžiai susiję su tuo, kas tuo metu vyko Europoje. No, mamy krzesło. Turime kėdę. Ji turi 4 kojas, bet įsivaizduokime, kad ši kėdė turi 3 kojas. Tuomet ji būtų modernizmo architektūros simbolis. Nes tam, kad jis stovėtų, reikia 3 kojų, kitaip apsivers. 4 jau per daug. Pagal modernizmo architektūros taisyklės, forma seka paskui funkcionalumą. Mažiau reiškia daugiau. Reikia tik tiek, kiek yra būtina. Viskas, kas nėra būtina, žiūrint iš funkcionalumo perspektyvos, nereikalinga. Tad modernizmas turi 3 ramščius, 3 kojos. Galima sakyti, kad ant jų stovi 3 pagrindiniai modernizmo architektai. Tai Le Corbusier, Misas van den Rohe ir Walteris Gropius, Bauhaus kūrėjas. Tel Avive irgi turime 3 tokius architektus. Tež mame takých 3 architektus. To jest Arie Sharon, Dov Karmi,
ITOEZEF. Su šių architektų kūryba dar susipažinsime, ją pamatysime. Pirmasis Tel Avivo meras buvo Mejeris Dizenhofas. Jis pavedė urbanistui iš Škotijos Patrikui Gedesui suplanuoti naują miestą. Plane atsispindėjo Europoje populiarėjanti miesto sodo idėja. Kiekvienas pastatas turėjo būti apsuptas medžių ir žalumos. Taigi aikštėj buvo numatyta vieta ir paskelbtas konkursas. Ir šį konkursą laimėjo jauna architektė Ženė Averbuch. Tai buvo kažkas neįprasto, nes visų pirma, labai jauna, 20 metų, o antra – moteris. Kalbame apie laikus, kai svarbių projektų patikėjimas moterims buvo gana neįprastas reikalas. Ženė Averbuch iš Ukrainos kilusi žydė. Tai buvo žydovka ukrainska. Kiekvienas iš mūsų pančių pastatų buvo projektuotas kito architekto. Jie panašūs, tačiau nėra identiški. Matome horizontalų išdėstymą. Le Corbusier nuomonė, architektūra turi būti išreikšta horizontaliomis linijomis, bet taip pat turi išlaikyti lengvumą. Tel Avive, mieste, kuriame buvo statomas uostas, nuorodos į jūrinius motyvus stipriai akcentuojamos. Taip pat plokšti stogai ir įvairūs antstatai, iškylantis virš stogų lyg kapitono tilteliai laivuose. Šie pastatai laivai, plaukiojantys gatvėmis. Jak mostki kapitańskie na statku. Te budynki to są tak naprawdę okręty. Okręty pływające po ulicach. Prie maršruto jungiasi architektė, restauratorė Tamara Garon. Kai baigėsi aikštė, buvo smėlis. Yra tokios nuotraukos, kur matosi, prasidėjo statyba ir ten nieko nėra. Čia labai, labai populiari vieta. Taip ta vieta atrodė 30 metais, kada buvo pradėjo jau įgyvendinti. Čia mes matom tą patį ratą, apvali aikštė. Ir pradėti statyti. Dar buvo tam pirminiam, taip sakant, konkursui užduotas tikslas apspręsti aukštį. Ir aukštis buvo, pastatai buvo žemesni. Ir buvo nuspręsta transporto problema, kad padaryti parkingą po aikštę. Bet tada 30-40 metais čia neįgyvendino. Ir atėjo 70 metai. Kada transporto problema vis aštrėjo ir pakėlė, tą aikštę pakėlė ir automobiliai važiavo po tą žodžiu. Ir tas daug metų ėjo diskusijos, kad reikia gražinti autentišką formą, tą nuleisti ir kaip jūs matot, kad tai vyko. Tamara Garon į Tel Avivą atsikėlė iš Vilniaus ir tik čia pradėjo vertinti modernizmą. Aš gimiau Vilniui. Tėvas mano gimė Vilniui, mokiausi Salomėjos Nėries mokykloj, paskui Politechnikos institutė Kaune ir dirbau taip pat 20 metų paminklų konservavimo institutą. Taip kad lietuvių kalba yra kaip mano gimtoji kalba. Ir namuose mes kalbam lietuviškai iki šiol. Aš iš pradžių nieko nesupratau, nes aš atvažiavau išlipus iš Vilniaus gotikinių rūsių. Ir apie modernizmą labai mažai žinojom. Tik iš studijų laikų. Čia, kaip jūs matote, čia ne Europa. Čia yra visai kitaip, kitas mentalitetas. Ir man iš pradžių labai trūko kažkokios estetinės detalės, akių lygyje. Ir kol aš supratau, kur aš esu, praėjo nemažai laiko. Genetinis kodas Tel Avivo yra tai, kad viskas vyksta čia labai greitai. Žaibiškai. Miestas ne taip, kad išaugo, jis išsprogo. Reikėjo būti statyti greitai ir pigiai. Ir įdomu yra tai, kad tie žmonės, kurie projektavo, kada buvo ruošiama paskelbti tą UNESCO sprendimą, tai buvo su jais interviu ir jie buvo labai nustebę. Jie galvojo, kad jie stato laikinus pastatus. Tokie pastatai negyvens daugiau kaip 50 metų. 2003-aisiais miestas buvo įrašytas į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą, kaip turintis didžiausią pasaulyje koncentraciją to paties modernizmo stiliaus pastatų vienoje vietoje. Jų yra daugiau kaip 4000.
Miestas labai liberalus, labai patogus gyventi. Negalima pasakyti, kad čia yra gražus miestas. Jis yra labai įdomus, jis yra, kaip čia pasakyti, yra nepaprastas jo patrauklumas, kuris traukia žmonės ir kapitalą. Ir šiemet Tel Avivas paskelbt gavo gal ir nelabai garbingą vardą, kaip vienas, kaip pats brangiausias miestas pasaulyje. Pats žymiausias pastatas šioje aikštėje buvęs kino teatras. Dabar čia yra viešbutis Cinema. Prie maršruto jungiasi viešbučio direktorius Jakovas Kohenas. Pamenu, vaikystėje čia ateidavau žiūrėti kino filmų, valgyti dešrainių ir spragėsių. Iš tiesų, šio viešbučio istorija labai įdomi. 1937 metais čia atvyko du jaunuoliai iš Adeno, kurie susitokė ir Tel Avive ėmė kurti verslą. Vyras savo žmonai pastatė kino teatrą, kurį pavadino jos vardu Estera. Tel Avive tai buvo pati didžiausia salė su daugiau nei 1000 sėdimų vietų. Iš pradžių ji buvo naudojama ne tik kino filmams rodyti. Kaip matote, pastato išorė išliko lygiai tokia pati, kaip ir aikštė, nes nebuvo leista jos pakeisti. Kino teatras statytas 1930-aisiais, architektas Jehuda Magidovičius. Iš Ukrainos kilęs Magidovičius buvo pirmasis Tel Avivo inžinierius. Jis mieste pastatė dvi sinagogas ir keli šimtus namų. Dar prieš 25 metus čia veikė kino teatras. Išlikė daug originalių detalių, įspūdingi laiptai ir terasa. Čia turbūt nedaug kas pasikeitė. Detalės atrodo originalios. Jūs galite matyti čia ir istorinių nuotraukų. Vėjo nublokšti. Tai originalus plakatas. Tak. 39 metų. Tak. You can't understand anything else. And you're jealous of something you can't understand. It's not that easy, Scarlett. Buvo adaptuotas viešbučiai, jis gavo ir priestatą. Gana didelį. Ir čia yra Tel Avivo specifika, kad ant tokių pastatų leidžia priestatus. Kur, kai aš buvau grįžus pirmą sykį į savo gimtąjį institutą Vilniuje ir pasakojau apie tuos priestatus, buvo mirtina tyla. Ir klausė, kaip galima pristatyti ant paminklinių pastatų. Taigi čia turėjo būti keli aukštai, o kam, juk tai buvo kinas, reikalinga tik viena salė. Salė buvo ne tokia, o... Iš skirtingų aukštų buvo galima patekti į skirtingus salės lygius, kaip balkonai teatruose. Kinas buvo gal vienas pagrindinių laisvalaikio praleidimų. Ir čia buvo nemažai kino teatrų. Kadangi Tel Avive nestatė visuomeninių pastatų, čia buvo anglų mandatas, daugiau visuomeniniai pastatai buvo Jeruzalė ir Haifoj. Čia buvo gyvenami pastatai, vat kino teatrai, mokyklos ir tokie. Žydai 2000 metų neturėjo valstybingumo ir neparduodavo žemės. Negalėjo įsigyti žemę. Ir aš ieškojau, kodėl man čia trūko tos estetinės detalės. Tai čia tiesiog buvo torui, kad tik racionalizmas. Racionalus viskas čia turi būti čia. Ir žiūrėti į vaikų mokslą, kad vaikai galėtų mokytis ir apie estetiką nieko neparašyti. Ir ta estetika yra taip pat nauja dabar. Bet kaip ir viskas Tel Avive, vystosi labai greitai ir labai laisvai. Ir architektūroje, ir netgi dizaine, drabužių tekstilės, drabužių dizaine yra visiškai laisva. Ir čia duoda tokį impulsą. Čia turbūt ketvirtas aukštas.
pagal Le Corbusie principus stogas buvo numatytas sodui. Tel Avive čia buvo susitikimų vieta. Ant stogų vyko vestuvės ir gyventojų susitikimai. Ir stogas buvo labai plačiai naudojamas. Ir dar pirmais metais čia buvo ir skalbyklos, džiovyklos ant stogų. Čia viskas dėl klimato, kad kuo aukščiau, tai netoks karštis. Ir dėl to jūs matote architektūrinių sprendimų. Beveik visi pastatai turi kažkokį elementą ant stogų. Jis yra labai svarbus. Jis sujungia pastatą su dangum. Bet anksčiau tai buvo prestižas, kad vaikas mokytųsi muzikos. Iš viso vaikai yra labai, labai svarbus. Yra vaikų kultas. Iš pradžio aš negalėjau suprasti, kodėl visur ten laksto ir niekas jų nedraudžia, jie yra laisvi. Nes kada teko skristi į Japoniją, lėktuvė buvo mirtina tyla. O kada skrendi į Tel Avivą, visi laksto, niekas nesėdi vietoje, žodžiu, viskas ir vaikams viskas leidžia. We are living free here, living in coexist with. Mes čia gyvename laisvai, egzistuojame kartu su krikščionimis, musulmonais, žydais, izraeliečiais. Drauge su mumis dirba imigrantai. Dirba ir žmonės iš Sudano. Dėl karo čia atvyko žmonės iš Darfūro. Taip pat yra žmonių ir iš Eritrėjos. Izraelis atviras visoms religijoms, viso pasaulio žmonėms. Tad kartais, kai išgirstu, kaip mus apibūdina užsienio žiniasklaida, sunku tuo patikėti. Žmonės nežino, kaip čia gera. It amazes me. People doesn't know how good it is here. Dar viena Tel Avivo ypatybė – balkonais su pergolomis, apsauga nuo saulės. Architektūrinė detalė, kuri pakabinta, žodžiu. Ji kaip ir apsaugo nuo saulės. Yra ten toksai tarpas tarp balkono turėklo ir tos, žodžiu. Čia irgi neatsitiktinai, čia yra ventiliacijai. Europoje kaip ir yra įstiklinti langai. Juostiniai, kurie saugo nuo lietaus ir apsaugo, žodžiu, ir laiko šilumą. Izraeliečiai yra atvirkščiai. Reikia apsisaugoti, apsiginti nuo saulės. Travnik jest sztuczny. Žolė yra dirbtinė, tokio dalyko dar nesumatęs. Iš tiesų naudojami patiesiami žolės rulonai, bet ten tikra žolė, kuri vėliau auga. O čia dirbtinė iš plastiko, neįtikėtina. Mame dočinienia s travą plastikovą. Nezvykle. Dar apie miesto pradžią – smėlio kopas ir žydų naujakurių gyvenvietė į šiaurę nuo Jafos – 1909. Legendinėje nuotraukoje matome 60 šeimų, kurio šventiškai apsirengusios stovi dykumos viduryje po karšta pavasario saulę ir pasirengusios traukti kriauklių burtus. Vėliau šioje vietoje bus nutiestas Rotšildo bulvaras. 1910-aisiais miestas gavo naują atgimimą simbolizuojantį biblinį vardą. O mes keliaukime į Rotšildo bulvarą. Čia yra pirmas urbanistinis planas, kur buvo tie sklypai ir Herzl gatvė čia pagrindinė ašis. Ir vainikavo ašį kaip ir rūmai, bet čia buvo, kurie atrodė šitaip va. O čia praktiškai buvo mokykla, gimnazija ir celija. Vietoj to aukštuminio pastatymo. Vietoj jo pastatyta šitas dangoraižis, kuris tuo metu buvo aukščiausias dangoraižis artimuose rytuose. Ir tada žmonės verkė. Žmonės, kurie čia gyveno, kurie mokėsi toje gimnazijoje, jie mato, kad greuna jų, kaip sakant, čia jų širdį. Ir tada tik prasidėjo kažkoks tai judėjimas, kad reikalinga paminklosauga. Čia yra ta Herzl gatvė, o šita va gatvė, jinai buvo pagrindinė. Ir čia matosi tie sudalinimai, čia buvo sudalinta į sklypus ir kaip ir vat Rotšildo bulvaro pradžia. Taip atrodė Rotšildo bulvaras, vienaukščiai pastatai.
kurie labai labai greitai tapo dviaukščiais ir triaukščiais. 20-ieji metai čia buvo kaip ir nacionalinio stiliaus ieškojimas. Statė pastatus ne visada profesionalūs architektai, kaip žodžiu, žydo iš miestelio svajonė. Kaip jis matė, jį taip ir statė, nebuvo jokių, beveik jokios reguliacijos. Šitie pastatai netgi gavo vardą Houses of the Dreams, svajonių namai. Tai čia buvo iki 30-ųjų metų. Po Tel Avivas vienas iš skirtumų tarp Tel Avivo, sakykime, ir europinių miestų. Nes Europoje miesto brandulys yra aplinkui, yra pats reikšmingiausias ir aplinkui jį vystosi užstatymas ir jis yra saugomas. Tel Avive buvo nuspręsta, kad modernizmas turi didesnę vertę čia. Ir saugoma būtent modernizmą, kuris pastatytas toliau. O kadangi šita nebuvo įpaminklinti šitie pastatai, jų vietoje atsirado dangoraižiai. Pavyzdžiui, šitie pastatai, jie yra paminkliniai. Vidury jų statys dangoraižiai, saugomi tik fasadai. Ir taip ir gaunasi, kadangi tie, kurie stato dangoraižius, jie finansuoja, jie privalo atrestauruoti šitus pastatus. Šitie du pastatai buvo pastatai dviniai, jie buvo vienodi. Ir kadangi vienas šitas įpaminklintas, o šitas ne, tai tas, kur įpaminklintas, jis gavo dar du aukštus 20-ais metais, o šitas, kuris buvo neįpaminklintas, jisai visiškai patys. Visuomenė vis labiau ir labiau supranta, kad reikia saugoti, kad yra ką saugoti, kad čia yra vertybė. Jeigu ne šiandien, tai rytoj. Gal rytoj čia bus didesnė vertybė negu šiandien. Keliaujame prie pirmojo Tel Avivo mero namų. Zbližamy się teraz do jednego z... Tuoj priartėsime prie labai svarbaus taško Tel Avivo architektūros istorijoje. Tai vienas seniausių pastatų šiame mieste. Jo būklė šiuo metu nėra pati geriausia. Jis renovuojamas. 1909 metais čia nebuvo nieko. Susirinko 66 žydų šeimos. Buvo traukiami burtai, loterija, skirstomi žemės plotai. Odbyła się loteria, odbyło się losowanie przydziału działek. Vienas iš tų 66 šeimų buvo Meir Dizingov ir jis ištraukė šitą sklypą. Ir čia buvo jo gyvenamas namas ir taip pat tos gyvenvietės. Čia buvo gyvenvietė, čia nebuvo dar miestas. Buvo gyvenvietė šalia Jafo. Jis administracija. Pastatas pastatytas 1910 metais ir dar 20 metais jis lygiai taip pat atrodė. 1930 metais jis nusprendė, kad jis tą pastatą atiduos muziejui. Matome čia modernizmui nebūdingą simetriją. Tai anksčiau stovėjusio namo liekanos. Namas perdarytas architekto Karlo Rubino, jau pagal tikrasis puristinės modernizmo taisyklės. Překštaucony, jūs v takim duchu čisto purističnym, modernističnym. Architektas Karlas Rubinas gimė vakarų Ukrainoje, studijavo architektūrą Vienoje. Izraelį emigravo 1920-aisiais. Grįžęs iš Berlyno, kur metus dirbo su vienu žymiausiu vokiečių ekspresionistu Erichu Mendelsonu. Įkurti namuose meno muziejų Dizenhofui padėjo jo draugas, modernistas, tapytojas Markas Šagalas. Laikas pasirūpinti grožiu, sakė pirmasis Tel Avivo meras. 1932 metais jau čia oficialiai buvo įvardintas kaip Tel Avivo meno muziejus. Tym domu w roku 1948 Šiuose namuose 1948-aisiais Ben Gurionas paskelbė apie Izraelio nepriklausomybę.
Šiuo metu pastatas ne pačios geriausios būklės, tačiau prieš namą buvo pastatyta skulptūra, sukurta lietuvių skulptoriaus Dovido Zundelovičiaus, vaizduojantį Dizengofą ant arklio. Nežinau, ar buvo toks skulptoriaus sumanimas, bet šis paminklas priminė, nors gal ir perdedu, priminė man Jėzų Kristų ant asiliuko įjojantį į Jeruzalę. Nes Dizengofas buvo šiuolaikinio Tel Avivo mesijas. No, to buvo taki mesijas nowoczesnego Tel Avivu. Bez niego to miasto by nie powstało. Jei ne jis, šio miesto nebūtų. Jis nuo pat pradžių vadovavo urbanistiniams darbams, o kai buvo meru, buvo nuo trečiojo dešimtmečio pradžios, nuo pat Tel Avivo atsiradimo, iki 1936-ųjų. Jam vadovaujant kūrėsi šiuo laikinis modernistinis Tel Avivas. Rotšildo bulvare stovi memorialas 60 žydų šeimų. Tel Avivas prasidėjo nuo loterijos. Vaikai buvo siunčiami pajūrį rinkti baltų ir juodų kriauklių. Ant baltų buvo surašyti žydų vardai, ant juodų žemės klypo numeriai. 1909 Jafos pakraštys. Memoriale ne tik žmonės su karučiais lyginę smėlį pirmiesiems namams, bet ir pirmoji mokykla, kuri buvo nugriauta. O dabar atidumo. Graviūroje matome dangoraižius. Jų tuo metu nebuvo. Tai dailininko fantazija ir miesto vizija. Belieka atsistoti nugarą į memorialą. Ką matote? Teritorijos saugomos UNESCO atžymėjimą. Teritorija yra pažymėta ABC. Mes esam B. Ta aikštė buvo A. Čia prasideda, žodžiu, UNESCO saugoma teritorija. Ir ką čia reiškia? Kadangi yra tas kapitalo prestingas ir statybos, tai už šitos ribos jau negalima statyti dangoraižių. Čia, jeigu padidinti, matosi visi žali plotai. Ir matosi, kad Gėdės planavo, yra tokia bulvarų žiedas, kuris yra kaip miesto plaučiai. Nes čia žaluma yra būtina, kaip jis atrodė. Šiandien tie medžiai atrodo kitaip. Nes yra irigacijos sistema. Jeigu prieite arčiau, jūs pamatysit, kad po žemę eina vamsdeliai, kurie atveda vandenį prie kiekvieno medžio. Možna. No, ne vygląda ono jak tron. Ji netrodo kaip sostas, bet lipdamas laiptukais ir sėsdamasis čia, šioje kėdėje, ji iš metalo. Iš tiesų galima pasijusti karaliumi. Možna się poczuć jak król. Żydzi początkowo poszukiwali. Žydai ieškojo stiliaus, kuris juos apibūdintų, siekė net mauriškųjų šaknų, panašiai kaip 19 amžiuje buvo statomos sinagogos. Tačiau noras sukurti naują šiuolaikišką miestą pasirodė stipresnis ir galiausiai modernizmas nugalėjo. O tradicinė formulė pasirodė esanti pernelyg anachronistinė. Tradiciniai stiliai jiems buvo nesuprantami, bet jie suprato modernizmą, nes arba turėjo tokį įsilavinimą, arba pradėdavo mokytis čia. Bet tai jau buvo naujos tendencijos, kažkas naujo. Ir šiuolaikinis miestas, atspindintis Izraelio dabartį ir ateitį, buvo siejama su šiuolaikine modernizmo forma. I przyszłości Izraela ono się kojarzyło z formą nowoczesną, z formą modernistyczną. Keliavome prie Levino namo. Architektas Jehuda Magidovičius, 1924. Pastatas panašus į itališką vilą su kiemo terasomis ir sodu, kartais vadinamas namų pilimi ar svajonių namu. Ir čia priklauso tai kategorijai Houses of the Dreams. Paskui jau buvo čia po to, kai įsikūrė valstybė, čia buvo Tarybų sąjungos ambasada. Ir kažkokiu metu, kada žydų iš Tarybų sąjungos neišleido, jis sprogdino. Buvo kaip toks aktas, jis sprogdino ir paskui jisai stovėjo apleistas ir tuščias, kol neatsirado savininkas, kas norėjo jį paimti. Ir jis atiteko Sotbis, tai organizacijai. Ir Sotbis, čia buvo gal pirmas projektas,
Atrestauravo pastatą, kaip jis yra, visiškai originaliai, bet po juo yra 6 aukštai parkavimo. Ir va šitas aukštuminis pastatas yra irgi sodas. Ir tokia kaina, taip čia vyksta tas paminklosauga, kadangi nei valstybė, nei miesto valdžia neduoda pinigų, žodžiu, tik tai privatus kapitalas. Po to šitą pastatą nupirko turtingas žmogus, kuris pavertė šitą namą. Čia yra tokia kategorija žmonių, kurie atvažiuoja kariai, tik tai tarnauti kariuomenį. Ir jie neturi kur šeštadieniai, sakykime, jie neturi čia šeimos, tai jis jiems padarė čia tokius namus. Rotšildo bulvaru keliaukime toliau. Čia mes turim du žemius pastatus. Vienas Engelhaus ir iš kitoj pusėj priešais yra Braun Rubinski. Architektas yra Josef Berlin. Čia labai įdomus architektas, jis statė daug tokio vietinio art deko. Ir tai jo sūnus iš Sankt Peterburgo. Visur jo pastatuose yra trikampio elementas. Ir pastatas yra simetriškas, tas yra nebūdinga modernistiniam pastatam. Bet pastatas pagal mane labai geras, jis yra, kažkas jame yra dramatiška. Ta žodžiu, yra horizontali trauka, pabrėžta labai smarkiai. Ir labai gerai įkomponuotas į kampą. Engelio namas Rotšildo bulvare pirmasis ant atraminių kolonų pastatytas Tel Avivo pastatas 1933. Architektas Zevas Rechneris, kuris pats gyveno šiame name. Rechneris emigravo į Palestiną iš Ukrainos 1919. Architektūros studijas pradėjo Romoje, tačiau dėl lėšų stokos negalėjo jų baigti. Vėliau studijavo Paryžiuje ir tapo Le Corbusier mokiniu. Va, prie restauruojamų pastatų paprastai yra kelentelė. Gal pabandom pasikelti? Modernizmo architektūroje svarbiausias – funkcionalumas. Tas, kas buvo suklupęs eidamas laiptas ir susitrenkęs kelį į aštrą laipto breuną, supras modernizmo funkcionalumą. To neįmanoma padaryti čia. Lastrikas – dirbtinis akmuo. Taip pat vari medžiaga, nebrangi, funkcionali ir kartu gana monumentali. Architekt Zev Trechner – Levas Rechteris, vienas iš modernizmo architektūros Tel Avive tėvų, buvo architektas, kuris dažnai sėmėsi įkvėpimo iš Le Corbusier. Pastate, kuriame esame, matome labai ryškius Le Corbusier būdingus bruožus, tiek išorėje, tiek viduje. Matome horizontaliai išdėstytus langus, itin jam būdingus. Beje, Rechterio ir Le Corbusier sąsijos yra stipresnės ne vien tik įkvėpimo sėmimasis, nes Rechteris gimęs Ukrainos teritorijoje, Kovalivkos miestelėje prie Chersono. Vėliau su šeima atsidūrė Palestinoje, bet mokėsi Paryžiuje kelių ir tiltų statybos mokykloje, kur dėstė ir Le Corbusier. Ten jį labai paveikė ir įkvėpė Le Corbusier kūrybą. Tad jį galima laikyti Tel Avivo Le Corbusier. Paliktas pirmas aukštas, plokšti stogai su sodu ir štai tokie laikyti horizontalūs langai. Płaskie dachy z ogrodem i właśnie horizontalne okna. Su Tamara lipame ant stogo terasos. Man atrodo, kad gal mums pasiseks. Svarbu, kad mūsų neuždarytų. Nu ne. Matot, mes čia patekom į tokią vietą, kur yra priestatas. Ir mes matome vat, tą, žodžiu, tuos elementus, kurie baigia pastatą. Pergolo. Jis apsaugo nuo saulės. Jis yra kažkoks stogas, kažkuria prasme. Nepilnas, žodžiu, dalinis. O dabar užsukime į svečius į vieną autentišką butą. Kol kas nežinome, pasiseks ar ne. Anitami apie datį išėjome šimtą įrimį, jo tai ir komunikatyvi.
Elementas autentiškas yra tas, kur po langu. Čia yra. Langai ir durys yra restauruoti, bet tikslai pagal autentiką, autentinį pavyzdį. Ir šitas elementas palangė žalia. Terraco tokia spalva čia labai charakteringa. We wnętrzu budynku odkrywamy zalety zastosowania konstrukcji. Pastato viduje matome karkasines konstrukcijas, besiremenčias ant stulpų, o ne atraminių sienų. Atkreipkite dėmesį, kad čia iš vis nėra sienų. Interjeras įrengtas laisvai, arba panaudojant patalpas skiriančias spintas. Šioje pusėje sienos taip pat nėra atraminės. Tai lengvos sienelės, kurias galima perstatyti, kaip jums patinka. Būtent todėl interjeras yra gyvas, keičiasi kartu su šeima, su vartotoju. Šiandien mano šeima sudaro tėtis, mama ir du vaikai. Reikia didelės svetainės ir vaikų kambarių. Vaikai užauga, išsikrausto, galima pakeisti interjerą, dalį senelių pašalinti arba atskirti. Čia turime mažą vaiką. Gimsta vaikas, netrukus jam reikės mažo vaikų kambario. Galime susikurti atitinkamą interjerą. Funkcionalumas, lankstumas, prisitaikymas prie vartotojo poreikių. Ir visa tai dėl to, kad buvo panaudoti tokie kuklų stulpai. Kiemas liko autentiškas. Ir, bet kažkur tai mes turėjom labai nedaug informacijos apie šitą pastatą. Nes šeimininkai, kurie turėjo tą sklypą, buvo labai nebuvo jokio kontakto daug metų. Bet dabar aš matau, kad čia norėjo čia padaryti viešbutį, nepasisekė. Ir yra gyvenami būtai. Aš buvau čia būtose dar prieš rekonstrukciją. Kadangi čia buvo pastatas, kur tos būtus nuomavo, čia buvo labai daug autentiškų detalių. Ir buvo žalios palangės, žalios plytelės grindų. Bet čia neišliko, kadangi namas perplanuotas. Čia, aišku, labai patogu gyventi, nes yra kiemas. Ir yra, čia yra parkavimas. Čia vedžiau ekskursiją su lietuvių bendruomenė Izraelį. Ir tuo metu atėjo pora ir jie iškėlė tą mašiną. Tai mes visi pamatėm, kaip čia pasikė. Langai yra mediniai, kas irgi kartais sunku išgauti, žmonės nenori medinių langų. Kaip matot, tos palankės yra autentiškos, jos yra žalios. Žalio terraco. Čia gražinami žaliuzių mediniai, nes kažkur 50-ais, 70-ais metais visi keitė į plastiką arba aliuminį. Ir kada restauruoja pastatą, reikalauja gražinti. O dabar keliaujame pas skulptorių Davidą Zundelovičių. Skulptoriaus tėvas Grigorijus Zundelovičius gimė Jurbarke, baigęs farmacijos mokslus Paryžiuje, atidarė vaistinę Klaipėdoje, o naciams atėjus persikraustė į Kauną. Jam pavyko pabėgti iš Kauno geto, kur žuvo beveik visa jo šeima, ir sūnus Davidas gimė jau po karo Vilniuje. Savo protėvių gimtinėje Jurbarke Zundelovičius kartu su savo vaikais architekte Ana ir dizaineriu Grigorijumi sukūrė sinagogo aikštės memorialą – Jurbarko nacių sušaudytų miesto gyventojų žydų atminimui. Tel Avive Davidas Zundelovičius sukūrė skulptūrą miesto kūrėjui ir pirmajam merui Dizenhofas jojantis ant savo mylimos kumelės. Jūs dabar esat mano dirbtuvėj. Naujoji. Tik ką persikėlėm. Dar nesusitvarkėm. Reiškia, va tas, pavyzdžiui, maketas šito reikalo arba darbo modelis. Tai va jis yra toksai. Tik tai jis turėjo būti toks. Jis turėjo būti su visais raštais, o dabar iš tų raštų nieko neliko. Čiurlionkiai mokėmės, trečioji laida Čiurlionio mokyklos. Paskui kariuomenį tarnavau, ne visai Lietuvoje, tolimuose rytuose. Va, o paskui grįžau, įstojau institutą iš antros įkio ir ten jau pasimokė. Baigiau institutą 77 metais, parašiau tokį kažkokį rašinį lietuvių kalbos. Kiek suprantu, gavau dvejetą. Norėjau paprašyti rašinio, pasižiūrėti, kur tos klaidos. Ir pasisekė, man buvo tokia mokytoja Steponavičienė.
anglų kalbos mokytojo institute. Pagavo mane koridorių, sako, vaikeli, jeigu nori kada nors įstoti, neprašyk rašinio. Na va, tu rašinį rašiau apie tai, kas vyko tuo metu parodose. O tada buvo puiki taikomosios dailės paroda ir kažkokia respublikinė kitų menų paroda. Ir ten kažkaip pagyriau Stepą Šarapovą ir Miną Levitan Babenskienę. Tai buvo visai nekas. Nu, tai va, taip maždaug. Aš laiks nuo laiko pasiilgstu šitų laikų. Aš jau kalbu rimtai. Nes man atrodo, kad ir mokyklos lygis labai krito. Ir menų lygis, profesionalumo lygis labai krito. Ir tai yra visur, visam pasauly, bet man visas pasaulis nelabai įdomu. Labiau įdomu, kas vyksta Izraelyje ir kas vyksta Lietuvoje. Ir negaliu pasakyti, kad aš taip jau labai džiaugiuosi tuo, kas vyksta šiuo metu. Senukai mano amžiaus arba desetkų metų jaunesni dar kažką dirba. Ir moka padaryti, ir ačiū Dievui, moka padaryti gerai. Toliau didelis klausimas. Pasižvalgykime po skulptoriaus Davido Zundelovičiaus studiją. Kodėl Vilnius, aišku ar neaišku, ar atpažįstamas Vilnius, senasis Vilnius, to, koks jis buvo, dar nenulaižytas, nenurestauruotas ar nebelabai pažįstamas. Tai tada žiūrėkit Repšio grafikos. Pamatysit Repšio grafikų ir pamatysit va šitą Vilnių. Visas projektas tai yra toksai, yra 21 darbas. Akmuo ir šviesa, iš tikrųjų tai, kas turi būti. Kiekvienam darbe viduje yra šviesa, yra pašvietimas iš vidaus. Šiuo metu nieks neveikia, va, matot, viskas reiškia, visi laideliai kabo, bet iš tikrųjų visur yra šviesa ir turi savo prasmę ir ta šviesa ir tie patys darbai. Reiškia, nu, Vilniaus Gaonas, taip jau iš tikrųjų. Iš tikrųjų tai, vat, nu, Vilniaus senamestis, tarkim, kad čia žydų gatvė arba žydų gatvės gabaliukas, nors taip nėra, tai nėra, reiškia, fotografiniai dalykai, seniai apšiūrė namukai. Vat, reiškia, čia yra įrašytas pilnas Vilniaus Gaono vardas. Vat, jeigu, ir tai yra hebrajiškai įrašyta, nu, Eliyahu, ten parašyta, nu, baikit, nu. Ben Šlomo Zalman Kremer, taip vadinosi jisai. Kremeris buvo jo pavardė, iš tikrųjų. Jeigu žydų gatvė, jeigu ten buvo sinagoga kažkada didžioji, šiuo metu čia yra kiemas, šitas kiemas yra išlikęs, taip vadinamas Leibos Leizerio kiemas, kur gyveno Gaonas. Vat jis gyveno antram aukšte ir ten buvo mažytis koridoriukas antro aukšto lygį, per kurį jis galėjo praeiti į ješivą, nenusileisdamas ant žemės. O iš ten galėdavo praeiti į savo sinagogą arba į didžiąją sinagogą. Čia toks langelis, kur šviesutės dega. Tai kaip ir Gaono langelis. Va. O toliau čia, jeigu prieisit ir pasižiūrėsit, pamatysit labai plonam raidytėm iškrapštyti vardai trim kalbom. Ir lietuviškai, ir rusiškai, ir lenkiškai, reiškia, mano draugų ir mano mokytojų, nu, tikrų mokytojų vardai. Visi čia yra, reiškia, ir Guga Baravykas, ir Stepas Šarapovas, ir daug kitų, reiškia, kuriuos aš myliu ir gerbiu. Ir tai jau šitas gabalas, tai yra mano Vilnius, kaip ir. Vat, nu, visa tai, va, to seno istorinio fone, tarkim taip. Jum aš geriau galiu parodyti va tokius žurnalus, pavyzdžiui. Arba pavyzdžiui, tokius. Čia yra žurnalai 10 metų. 112 metų šitiems žurnalams. Ir gali pamatyti, kaip tada buvo menų žurnalas tvarkomas. Ir kas vyko iš tikrųjų, kokie menai buvo, viskas, kas vyko, visas vokiečių ekspresionizmas ir visi izmai, kurie buvo, gerai.
Nu, kaip matot, žmonės mokėdavo ir paišyti, ir grafiką daryti viską. Ir skulptūras daryti mokėjo dar. Ir ačiū Dievui, dar nebuvo jokių fašizmų ir komunizmų pasaulyje. Šitie žurnalai yra vilniečio menotyrininko Sašos Kancediko kolekcijos. Dar manęs laukė daug visokių knygų žurnalų iš jo bibliotekos. Aš kadangi norėjau keltis, tai negalėjau pasiimti. Dabar jau turėsiu pasiimti, nes jis jaučiasi prastai. Va, ir prašė priglaus biblioteką. Kažkokie dalį bibliotekos, bent jau tie dalykai, kurie yra įdomus man ir studentams, tai aš pasiimsiu. Dėstau nuo 74 metų, yra tokia patarlė, reiškia, jeigu dėstytuvas dėsto 7 metus, jį reikia varyti, jeigu 2, reikia karti. Tai aš jau senai pakartas, man visai ne. Kažkada, kai atvažiavau, toks yra vietinis institutas, kur mane pakvietė būti skulptūros skyriaus vadovu, buvau ten 2 metus. Pamačiau, kad nieko ten, kad tai yra labai neįdomu ir kad reikia savo mokyklą. Ir įkūriau savo mokyklą. Ir ilgą laiką buvo mokykla gana didelė, vienintelė Izraelio skulptūros mokykla. Žydų šeimoje kiekvienas vyras mokėjo rašyti ir skaityti. Visada. Paskutiniai 2000 metų visada. Ar tai reiškia toks kaip ir išsisaugojimo instinktas arba kažkas, bet ne. Bet tai yra ir apsimokslinimas. Vat. Ir tai, man atrodo, kad tai yra pagrindinis skirtumas, tai yra pagrindinis principas. Jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, nuo kada atsiranda spauda, tai man atrodo, kad Europa skiriasi nuo kitų vietų dėl to, kad ten atsirado spauda, labai gana anksti. Islamo kraštai sutiko, kad reikalinga spauda tik tai 18 amžiai. Mes galim stebėti skirtumus kultūrinius. Aš turiu nekultūrinius, kultūros visada savitos ir tokios, kokių reikia. Bet aš kalbu, kad išsilavinimo skirtumai yra milžiniški iki šiol. Lietuva kaip Izraelis. Izraelis pasaulio kryžkelė, Lietuva Europos kryžkelė. Ir dėl to ir visi geri dalykai, kurie ten vyko, ir visi prasti dalykai. Nes kryžkeliai visada muštinės. Nesvarbu, kas su kuo mušasi. Vietiniai kenčia visada. Atsisveikiname su skulptoriumi ir tęsiame kelionę su Michalu Pšelkovskiu. Tel Avive netikėtai radome ir Vilniaus gatvę. Atėjome iki gatvės, kuri netrodo labai viliojančiai. Ten vykdomi kažkokie darbai. Pats pastatas, žinoma, nėra modernistinis, vėlesnio laikotarpio, tačiau ši gatvė kompensuoja savo pavadinimu. Esame Vilniaus gatvėje. Jesteśmy bowiem przy ulicy Wileńskiej. Vilniuje v okresie międzywojennym odbywała się... Vilniuje tarpukariu vyko paroda prekybinis renginys Šiaurės mugė, surengtas pagal Lvive vykusios rytų mugės pavyzdį. Vilnius turėjo tapti šiaurinę mugės sostinę. 30-metyje buvo paruoštas plotas mugė Bernardinų sode. Ten projektus kūrė ir Stefanas Neremskis. Tam m.in. projekty wykonywał Stefan Neremski. Dalis tų pastatų buvo pastatyta. Man atrodo, kad dalis netgi išliko iki šių dienų, tačiau pati teritorija nėra prieinama. Šiuo metu ten veikia kažkoks fabrikas ar kažkas panašaus. Su Lietuva susijusi dar viena Tel Avivo gatvė, pavadinta Abraomo Mapų vardu. Rašytojas gimė ir gyveno Kaune, mirė Karaliaučiuje, šiandieninėme Kaliningrade. Abraomas Mapų buvo vienas iš Haskala formavusio žydų inteligentiją remėjų vidurio Europoje. Haskala to buvo žydovskė ošviecenė.
Žydžiai, no, taš pat pūvėm... Haskala tai žydų švietimo amžius. Žydai paveikti europietiško švietimo amžiaus pakeitė savo filosofiją. Iki tol žydai kurdavo izoliuotoje visuomenėje, to pasiekmė įvairūs persekiojimai ar net pogromai. Su jais susijusi visa Europos žydų istorija. Tuomet jie nusprendė, kad šis kelias nėra tinkamas, kad reikia pasirūpinti švietimų integraciją į jų bendruomenės, įtaką politikai ir kultūrai. Žydai pradėjo dalyvauti valstybių visuomeninėme gyvenime. Paprastu učestničyti v žičių paistv, v kuriuos mėškali. Abraomas Mapu buvo vienas iš tų, kurie Haskala judėjime suvaidino svarbų vaidmenį. Tai buvo rašytojas vienas pirmųjų pradėjęs rašyti hebrajų kalbą. Taigi jis turėjo didelę įtaką sionizmo idėjų vystymuisi. Yra netgi manoma, kad Davidas Ben-Gurionas, nepriklausomo Izraelio kūrėjas, siekdamas nepriklausomybės, sėmėsi įkvėpimo iš Abraomo Mapu romanų idėjų. Šis topijuosios maršrutas baigtas. Kitą kartą dar keliausime po Tel Avivą. Clementine by the name O. The breeze from the sea really comes through. I'm very proud to be a Litvak. Atvažiuoju į Izraelį, aš įkvėpiu oro, matyt protėvių šausmas. Rak achshav legalot, she'en tshuvot ve'en she'ilot. Laida kuriama dalinai finansuojant Lietuvos kultūros tarybai. Patronažą suteikė Lietuvos nacionalinė UNESCO komisija, reprezentuojant Kaunas Europos kultūros sostinė 2022. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.